Жібелінямис лямпомис обшвистоє кіно салія, сувейдинта Софіус Кімандайтис чоборонінс комедія «Купротас пожарис», куря постаті його засмина. Спектакль обійдено Єлі Штовжєні, Ірена Багані, Йозас Нялюс, Йозас Веслаускас і Йозас Макаускас. Тей Гімікунсько-Літовій культурний сумів Кролімо театр. 1959 метис Йозас Вене, Йозас Максимавичус постаті Йозу грушу історія драма «Херкус Мантис». Театру вийкла було нутрукус іки 1973 метру. Ту метру Бержені мокітоєс Йонас Карчаскас режисаво Казю Дунка Джоліна. По 74-му рудені сцена ішвідав Чехова Мешко, постатіта мокітоєс Петронеєс Єхімавичіс. 1978 метрис Веслаускų содіболе прийденосе Полско театрас, вадоваваємас Йозу Максимавичіс, сувейдіно Антану Вінелі Паскендуоне. 1980-85 метрис Клоїмо театру вадовава мокітоє і культурос намідарвотоє Тересі Вінелі. Спектаклю су Клоїмічі сатір Ілганете Пунско літові культурос наму директори Юрати Кардавскі. 1986 метрис театрі вадовавті прадео Текля Парасевичіна. Nuo tada Klojimo teatras kiekvienais metais pastatydavo bent vieną spektaklį, repertuare įsitvirtino komedijinį žanrą. 1990 metais klojimiečiai pirmą kartą traukiniu per Gardiną išvyko vaidinti į Lietuvą, į trečią Klojimo teatro tribūnę, kuri vyko Paraguose. Nuo tada kunskiečiai dalyvavo įvairiuose teatro festivaliuose ir šventėse Lietuvoje, laimė įvairias premijas ir apdovanojimus. 1992 metais Punske atidaryta etnografinė sodyba Skansen, kuriame rengėme Klojimo teatro festivalį, sukūrė ne tik mūsų krašto lietuviškus kaimo vaidinimus, bet ir teatrus iš Lietuvos. Anksčiau Klojimo teatras vaidinęs ūkininkų kluonuose rado prieglobstį Skanseno šiandienėje pasaulyje. 1997 metais režisierė Teklė Parasevičienė apdovanota Didžiojo Gintaro garbės ordinu ir jai suteikta teisė tituluotis Didžiojo Gintaro ordino kavalieriumi. 2000 metais Klojimo teatro gretas papildė jaunimas, kuris nori įsijungti į Klojimo teatro judėjimą. 2006 metais iškilmingai paminėtos 100-osios lietuviško vaidinimo metinės mūsų krašte, atidengtas paminklinėse knygose. Per 20 metų Teklė Parasevičienė pavyko pastatyti 23 spektaklius, kurie suvaidinti virš 100 kartų tiek mūsų krašto scenose, tiek Lietuvoje. Įsimintiniausi veikalai tai Hugo Krūmenšo Senberniai, Žemaitės piršlybos ir Petras Kurmelis, Tomo Gužučio Budrinašlė, Prano Vaičiūno Patriotai, Tarasono Meilės Eliksyras, Jono Žaliko Budrinačiūtė. Nuo 2007 metų su Klojimo teatru dirba režisierė Jolanta Mėgnauskaitė Vertorė. Prieš 5 metus teatro 50-mečio proga išleista knyga Lošiniai kluonai, kurioje aprašoma Punsko Klojimo teatro istorija, nagrinėjama teatro įtaka lietuviškumo išsaugojimui, tautinio identiteto formavimui, talpinant buvusių ir esamų teatro artistų bei vadovų prisiminimui. 2009 metais Punsko teatralai kartu su 14 geriausių Lietuvos mėgėjų teatrų pastatė bendrą spektaklį Keturakio Amerika pirtyje ir dalyvavo Lietuvos 1000-mečio dainų šventėje Vilniuje. Sekdami Lietuvos pavyzdžių, Punsko Klojimo teatro artistai kartu su Seinų Suvalkų teatralais minėdami 110-asias lietuviško vaidinimo metines ir Punsko scenoje suvaidino spektaklį Amerika pirtyje. 2010 metais Agluonėnų ir Punsko Klojimo teatrai
švesdami draugystės ir bendradarbiavimo 20-metį, tiesdami teatrinės draugystės tiltus, kartu pastatė Juozo Pleirio komediją Vajus. Nuo 2011 metų teatro dienos proga teikiami Melpomenės drugelio apdovanojimai ryškiausiams praeito sezono aktoriams, teatrinės kultūros puoselėtojams, Prūsko teatro bičiuliams. 2012 metų Klojimo teatro festivalio išvakarėse Prūsko lietuvių kultūros namuose surengta konferencija Klojimo teatras 21 amžiaus perspektyvoje, o metų pabaigoje kartu su vaikų teatru Kregždutė klojimiečiai pastatė bendrą spektaklį Lapė ir Kaliošė. Per 55 Klojimo teatro gyvavimo metus pastatyti 45 spektakliai, kuriuose vaidino per 130 kartus. Daugiausiai vaidmenų sukūrė Rūta Kurtinaitė, Teklė Pranasevičienė, Gratė Kargauskienė, Kita Severinaitė, Pavlas Zimnickas, Tomas Baraneckas, Jonas Vizdala, Donatas Ališauskas. Bijau tikėti, kad teatriniuose dirvonuose pasėtas grūdas ir toliau brandys mūsų tautinę savybę, skleis lietuviškumą, augins sceninę derę. Juk lietuviai negali nedainuoti ir nebėgti.